Laidą remia Meistro namai. Sveiki, ačiū visiems už žiūrėjimą, ačiū visiems už klausimus. Šiandien mūsų svečias yra Linas Idzelis. Sveiki, pulkininkai leitenantė. Sveiki, gyvi. Labai jūs malonu matyti. Vanduo, kurį turi Linas, aš jums pasiūliau, aišku, fantasis atsisakė, nes kariai nemėgsta cukraus ir kariai turi specialią tabletą, kuri denunuodėjo šitą vandenį. Čia pas mus teka vanduo, ne vanduo, kai šitas pas mus krane bėga sodų bendrijos narių ašaros. Senių visokių. Senų, ne, pas mus labai yra bendrėje, labai geras. Berkimo į tolį varžybose dalyvavo, žodžiu, ir pribėgo čia į stiklinę. Mhm. Pirmas klausimas gramatinis, jau prašau nepyk dėl to, labai svarbus. Šaulių sąjunga, kai rašo Filadelfija ir šiaip debilai, rašo Lietuvos Šaulių sąjunga mažaja. Tai reiškia, kad Šaulių sąjunga yra bendrinė kažkokia Šaulių sąjunga. Turi būti visos raidės didžiaja, net kaip mūsų vardas ir pavardė yra didžiosim. Taip, Šaulių, Lietuvos, Šaulių didžiaja ir sąjunga didžiaja. Ką manot? Aš manau, kad reikėtų rašyti visas tris didžiasias. Then we all agreed. Bet jeigu parašysi taip, tada ateis Rugilė Aleksevaitytė ir iki žbaudą. Sakys, ne taip parašė. Negalima šitaip. Negalima šitaip. Ja, mes kaip turim. Iš čia taip visas didžiasias, per daug save garbinat. Ja. Čia anksčiau rusenome, dabar anglėje, mes sakytų Rugilė. O juk tas mažąja rašyti, didžiaja tik tai pirmąjį tikrinių savokų žodį rašyti, o kitus žodžius mažąja, čia yra nekas kita, kaip rusiška copy-paste tradicija. Gerai. Pakalbėkime apie pačią organizaciją. Daug kas girdėjęs tokias savokas kovinis šaulys. Mes žinom, Gabrielius Liudanskas, Svaras, kovinis šaulys, dar keletas žmonių iš man pažįstamų. Kuo skiriasi nuo nekovinio šaulio? Kovinis čia tas, kuris gali nušauti, o nekovinis tas, kuris negali nušauti. Ne, kovinis yra tas, kuris yra priskirtas šiuo metu prie Lietuvos kariuomenės. Tai Gabrielius Liudanskas jis yra priskirtas prie spec-pajėgų, kaip ir jo visas būrys. Ir jau tai yra ne vieneri metai. Tada kiti yra priskirti prie krašto apsaugos savanorių pajėgų, tai yra didžioji dalis. Mhm. Aišku, pagrindas čia yra Vilniuje, yra Kaune, yra ten Klaipėdoje, pagal visą teritorinį išsidėstymą. Ir dar tuomet dar yra trečia grupė, kur prie strateginės komunikacijos departamento. Mhm. Oficialiai yra priskirti. Aišku, ten tokių, kur neoficialiai dar darbuojasi įvairiausiam struktūrom ir tarnybom, kur paprašo pagalbos, nes visiems trūksta žmonių. Tai yra be abejonės ir daugiau. Tai jie yra jau šiuo metu ginkluotų pajėgų sudėtinė dalis. Ir jie karo metu turėtų prie su tais priskirtais daliniais ir stoti į kovą iš karto. Mhm. Spec pajėgos skamba, čia tas pats, kas specialių operacijų pajėgos, SOPAS ar čia... Tai taip, taip, jie prie SOPA. Gabrielius yra prie SOPA. Taip, jisai prie SOPA yra. Pagarba tikrai. Taip, jis yra rimtas vyras. Aš žinau, na, tai kiek jis padarys yra gero, tai čia dėl mano, jis vienas iš mano didvyrių šiais laikyti. O ne kovinis, nu gerai, mes žinom, kad Šauliu gali tapti ir ten Karšinčiu, su visa pagarba jam, jeigu jis, pavyzdžiui, geras specialistas, jeigu sugeba gaminti kibernetinius nuodus gerai ir nuodyti ten priešo, reiškia, nerdus. Ir toks bus priimtas į Šaulius, ne? Na, įvairiai gali nutikti. Jeigu jau, pavyzdžiui, dabar vat, yra dar kitas segmentas, yra komendantiniai šauliai. Taip. Tai koviniai šauliai turi praeiti tą pačią medicininę komisiją, kaip ir praeidinėja Lietuvos kariuomenė. Tada yra komendantiniai. Tai... Cmikas. Cmekas. Cmekas, taip. Tai yra regioniniai, yra Kaune ir yra regioniniai, žodžiu. Tada yra kiti šauliai, kurie yra komendantiniai šauliai, kurie irgi turėtų su ginklu būti visi, irgi priskirti prie karo komendatūrų 049 formą. Ir svarbiausia, kad psichologas, psichiatras, nes po to laiko testą ginklo šaulio tarnybai, tai yra tam tikras kurselis, turi išlaikyti testą, aišku, prieš tai bazinį kursą praeiti. Na ir tada kitas yra segmentas, tai yra neginkluoto pasipriešinimo, arba nekinetiniai kiti vadina, bet tas nekinetiniai, tai turbūt čia reikia susiaurinti, tai būtų informacinės pajėgos, bet yra kaip kibernetinė kuopa dabar naujai įsteigta, kuri labai aktyviai iš tikrųjų pradėjo veikti, kad būtų platesnis diapazonas. Mhm. Bet aišku, reikia ir logistų. Ir jeigu ten yra senjoras, ir jis nori ateiti 80 metų, ir jisai išvirs mums ką nekošia per pratybas, tai kodėlgi ne. Aš nemanau, kad amžiaus cenzas kažkoks. Tai nuo 11 metų jau neišauliai iki 18, nuo 18 tol, kol gali valioji. Mes va šį savaitgalį kaip tik pažinėjom Alytaus rinktinę, Marijampolės rinktinę. Yra tų garbaus amžiaus žmonių lygiai tikrai kiti. Jau ir apdovanojimų daug turi, matosi, kad atėjo nuo 89 metų, tuo metu, kai buvo Šaulių sąjunga atkurta, kai jie dar buvo pačiam jėgų žydėjime, buvo žodžiu, taip. Ir matė, kad jau vieną dieną veidrodį pasižiūrėjo, kad jau nelabai sugeba kažką, tai, bet vis tiek mes jam rodom pagarbą. Mm. Bent jau neatstumėm tokių žmonių. Mes žinom, kas domisi, kad yra tokia kinetinių, ne kinetinių kažkaip operacijų kopa ar ne kinetinių kaspe.
Tai Šauliuose yra tas pats irgi, ne? Jo, tai Kaspio yra 801 Vilniaus rinktinėje, kur daugiau ten yra civilių karų bendradarbiavimas, psichologinės operacijos, tai pas mus yra 10-16 irgi Vilniui, kurie yra priskirti prie strateginės komunikacijos departamento, tik tai mes galbūt nesam taip stipriai išvystę civilių karių bendradarbiavimą, mes pagrindė vystėme visada, tai yra kova su propaganda, su priešo propaganda, tai yra informacinės erdvės stebėjimas, tai yra monitoringas, raportavimas ir tam tikrų produktų darimas. Kiek mes stiprus esam? Čia Tomo Janeliūno, Liudas Dabkus kanalo bendradarbis įkalbino, tyrimas parodė, kad mes Lietuvių esam gana atsparus Rusijos propagandai, bet per daug atsparių negali būti, vis tiek yra kur tobulėti. Nu, mes daug metų šitą temą labai taip jau pavaliodavom, tai todėl manau, kad jau čia tokių nėra, kurie sėdi taip nuo šaly ir nesupranta. Ir ar debankai įvairiausi susikūrė, nu, ir strateginės komunikacijos departamentas, kuriam aš irgi pats dirbau, tuo reikalu įsiminėję, dabar yra tam tikros grupės įvairios, yra sukurtos tarp institucinės, kad kažko tai nepražiūrėtumėm. Tai vieną dalyką stebė policija, kitą dalyką kariuomenė stebė, kitą saugumo departamentas, kažką antras departamentas, tam, kad neprasileistumėm. Nu, tai informacinėje erdvėje, aš manau, kad mes tikrai neblogai visą tai esame išdirbę. Mes šiandien turim daug dešimčių tūkstančių asmenų iš priešiškų valstybių. Šiuo atveju aš kalbu apie Baltarusiją, 65 maždaug tūkstančių, gal jau 70. Ir plus neseniai čia pradėjo kilti į paviršių nemalonus faktai apie ukrainiečių pabėgėlius. Tikrai ne visi, bet yra tokių ukrainiečių pabėgėlių, kurie aiškiai pasinaudojo karu tam, kad rastų geresnį gyvenimą. Čia mes kalbame apie rytinės provincijas, dabar okupuotas, ir tai tiesiog yra vatnikai. Ar klausimas būtų labai paprastas. Mano manimu, gal aš klystu, mūsų teisėsauga, VSD šiuo atveju, nesusitvarko, nes neturi tam pajėgumo. Ką šiuo metu galėtumėt pakomentuoti kaip Šaulių sąjungos vadovas ir ką galėtų Šauliai šitoje vietoje padaryti? Galėtų galbūt ausis įtempę klausyti, bet tai vėlgi reikia suprasti rusų kalbą. Aišku, tie žmonės, kurie čia pas mus yra atvykę iš Ukrainos, konkrečiai tai nuo 14 iki 22 metų jie gyveno tose okupuotose teritorijose, jiems ten viskas buvo labai tvarkoj. 22 metais, kai pradėjo griūti jų namai, jie per Krymą ar ten per kažkur tai per Rusijos kitus miestus, per Baltarusiją pato sugužėjo čianais. Jūs turėtume, yra tokių, kurie gyveno tuos visus metus Debėjonės. Tenai? Taip, ir jiems ten viskas tiko. Taip, taip. Taip, kad mes čia turėsim tikrai margą publiką. Aišku, galbūt taip ypatingai nesireiškia, bet pagal tai, kiek yra rusų kalbos šiuo metu Vilniuje, kai nuėjai kažkur kavinėje atsisėdė ir aplinkui, tai aš nemanau, kad įmanoma tokius pajėgumus paprasčiausiai turėti, nes jeigu taip staigiai dabar atsirado tau 100 000 naujų gyventojų, nu tu negali prie kiekvieno kažkur tai pristatyti pareigūną, kad stebėtų. Aišku, yra tam tikri, kurie yra įtarimas sukeliantis, tai tiem galbūt galima skirti daugiau dėmesio. Ir tai, aišku, gazdina ir neramina, bent jau kaip žmogų, kuris aš prie gynybos visada prisidėjęs buvau, nuo pat pirmo sąjūdžio mitingo ir visą tai stebėjau, tai penkto kolona. Tai tas terminas penkto kolona yra, tai turbūt pamenat, tai buvo prieš antrą pasaulinį karą pilietinis karas Ispanijoje. Ir ten buvo Madrido puolimas. Tai ten buvo duotas įsakymas, judėkime keturiomis kolonomis, o penkto kolona jau yra viduje, jinai savo darbą padarys. Tai vat, kad nepadarytų savo darbo, nes kai pradėjo šaudyti nugarą, tai gali būti labai liūdnai, nes tu skaičiavai vienaip, o iš vidaus tu negalvoji, kad gali būti tokie kiekiai. Tai vat, reikia identifikuoti, bent jau suprasti, kad jie yra ir kurioje vietoje yra. Nes gali būti bėda. Yra dar iš 6 koloną, ją prašė André Mourois memoaruose, tai Paryžiaus, Prancūzijos kritimas, tai tiesiog gyventojai, kurie užkamša, besitraukiantis gyventojai, kurie užkamša kelius 6 koloną. Žmogiškai norisi kartais pagauti ir įkrėst beržo košės kokiam nors komentuojančiam viešoje erdvėje. Pavyzdžiui, dabar labai išplitęs yra radarom ir darom rakom. Bajeriukas. Ir tai visas purvas, kurį pila ant žmonių, kurie atlieka šventą darbą. Tai Romanas ir Miliūtė ir kiti panašus. Jo, tai aišku, jie dabar atsiradė, jie visi yra. Jo, jo, jo. Visos tos grupės mes stebėdavome, tai visas grupės, dar atsimenu, čia kai prieš 10 metų dirbau strateginės komunikacijos departamente, mes žiūrėdavome, tai didžioji dalis tų grupių visgi yra ne Lietuvoje. Ten Airijoje išvykę lietuviai, Norvegijoje, Anglijoje tokie pasipiktinė ir kaip nebūtų keista Žemaitijoje.
ir jie yra visko nepatenkinti, tai tu ten gali stiklinę čia pastatyti ant stalo, ten saga tavo, ten kažkaip tai ne taip, gal vytis suodega į parlamento pusę, žiūrėsim, viskas netinka. Tai aš gal nuvesk... Tai nereikia kreipti dėmesį, paprasčiausiai. Na. Vaišvila į rojų, nukelk, jam ten bus korupcija ir blogai viskas. Nu, turbūt, kad taip, yra tokie žmonės, kur kapstosi, ten Jonas Ohmanas, ten žodžiu, ne. Ten kažkur tai važiavo, ten kažkokiam viešbutį apsistojo, ten saskaita, ten... 1500 kažkiek. Taip, 1500, tokių nėra kainų, ne. Ir ten volioja tą temą, žodžiu, linksniuoja ir panašiai, tai... Nu. O neteko pastebėti, kad koreliuoja su Rusijos sėkme arba nesėkme fronte? Pavyzdžiui, dabar yra stalemate'as ir aš pavyzdžiui, matau, kad pakėlė galvas to į penkto koloninę Lietuvą. Visa tai priklauso. Aš pamenu 14 metais, kai viskas prasidėjo. Garsiai kalbėjo parduotuvėse. Viršuliškėse pas tėvus atsimenu, nuvažiavau, žodžiu, iki parduotuviai matosi tokie rusakalbėjai, žodžiu, bambalinį alų nešasi rankose. A, Grybauskaitė, ten keiksmai, tenais labusai, šias siek parėžim, ten siek ubijom, blevas, rasijanai pridūt, siek vas prikončiam ten. Ir taip turiu, tai tokia retorika girdėjosi pačiai pradžiai, po to jau čia netėjo jų išvaduoti metai du, jie pradeda nutilinėti. Tai 22 metais pačiai pradžioj, kai karas prasidėjo, visą laimę, kad jiem pradėjo nesisekti. Aišku, ta retorika būtų visiškai kitokia. Kokia buvo, pavyzdžiui, Rygoje, kiek ko teko girdėti, kad atsikimšė degtinės butelį gėrė iš kakliuko ir prie žmonių kabinėjosi. Tai penktoji kolona Rygoje, tai pas mus jų tiek nebuvo. Dabar čia, aišku, tik tai yra prigužėję. Nemažai, tai be abejonės priklauso nuo sėkmės. Jeigu tik tai ukrainiečių pajėgom pradės nesisiekti, neduok dėvė kažkur tai būtų pralaužta gynyba, dar kažkur tai koks apsupimas, tai vatnikai visi pradėtų kelti galvas ir ta retorika visą aštrėtų. Ką daryti? Ką daryti ruoštis, jeigu turi lišnų pinigų pirkti šovinių? Nu, kito kelio nėra. Kad pirktum šovinių, reikia turėti leidimą ginklą. Na jo. Bet dabar pakankamai liberalu viskas yra. Tai dabar gana galima, galima įsigyti ir savyginai, ir ten aibėg visokių orientų yra šaulio tarnybai, kario savanorė, profesinės tarnybos kario, sportiniam šaudimui, medžiokliai, dabar galigi, nu, tu paskirčių kokių tik nori yra. Nenorėčiau patį varyti kampą, kur politikuojama, nes pačiam kaip ir nelabai derėtų, bet vis dėl to, kaip specialisto paklausiu, atsakykit, kiek įmanoma. Ką šiandien daryti... Turint omeny, kad mes kaip ir sulygom, kad mūsų saugumo pajėgumai negali susitvarkyti su tokiu kiekiu. 65 tūkstančiai iš Baltarusijos, kas yra prieš valstybę, kas klaidingai daugelio manoma, kad čia kažkokie Baltarusiai, mano manimu, čia yra tiesiog Rusai, kurie dar ir vagia mūsų istoriją. Ką daryti? Reikia klausyti, kai aš neka, kas moka rusų kalbą. Ir manau, turėtų būti kažkur tai karšta linija, yra saugumo karšta linija, yra 112, bet tai tik tai viso labo tu praneši, bet tai kas iš to, kad jisai ten kažką tai žinau, kas būna. Kas atvažiuos policininkas, protokolą sustatys, dar kažką. Tai, aš papasakosiu, kaip bus. Skambini 112, pakeli darbą ten žmogus. Ir sakai, ką tik pamačiau viešo erdvėj netinkamą elgesį, kuris yra rimčiau negu atrodo ir taip toliau. O tai ko jis čia skambina dabar, sakytų žmogus vienas duliniai. Tada sakytum, galit negaišinti mūsų abiejų laiką, sujunkit mane su kuo reikia. Nesupratau, ko jums reikia čia. Tada pasakai, vakaruose, į vakarus nuo mandarino kelio triukšmą nenaudėlį. O kur čia tie vakarai yra, sakytų vienas du. Tada sakytum, tai perduokit policijai, tegu policija man paskambina. Skambintų man policija po... 20 minučių iš privataus, paprasto omnitelinio numerio, džesame. Tai kur čia tie vakarai yra, sakytų policininkas? Ką aš noriu pasakyti, yra labai labai žemas lygis mūsų pareigūnų. Aš iš tikrųjų kviečiau vieną kartą policiją ropojančiam į vakarus nuo mandarino asmenių per gatą. Labai girtas asmo ropoja, reikėjo tiesiog gelbėti, tai galėjo sutraičiuoti kokią mašiną. Aš skambinau, tai ten jie net nežinau, kur vakarai yra. Jie nežinau, kur šiaurė, kur rytai. Ar jie imtųsi tvarkyti ką nors rimtesnio? Turint omeny, kad, pavyzdžiui, policijos Facebook'o puslapis man pasakė, kai aš atkreipiau dėmesį, kad uždaryti invazijos pradžioj antivalstybiniai saitai vėl atsidarė, jos reikia kažką su jais daryti, man parašė, o tai mes turim sulaukti žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos nutarimo. Demokratijos kaina. Deja taip. Deja taip. Suprašau, kad taip daug kalbėjau vienas, bet man tiesiog labai skauda dėl šitų. Tai aš va taip trumpai konstatavau, demokratijos kaina. Kol yra taikos metas...
bus kalbamasi su visais ir kaip ir su gamta tūkstančiais kalbų. O jeigu jau kažkas iš tikrųjų rimtai užvirs, yra juoda balta. Bus pribėlu. Praskris raketa, bus juoda balta. Jo, gali būti kai kurie momentai per jau, kad bus pavėluoti, bet nu, nieko nepadarysi. Yra dar vienas tos broliškos tautos posakis, kuris man čia labai patinka. Kol paka grom negrenit, mužik neperikrestica. Na jo, jo. Šiuo mes turim. Kol kataklizmo jokio nėra, kol dangus tau negriūna, žodžiu, ai, nu va čia, ne mano reikalos. Ja. Na gerai, pakalbėkime apie tai, kas pas visus ant ližiuvio ir dėja ant ližiuvio tai yra dar ir pas tos, kuriems to neturėtų būti ant ližiuvio, aš turiu vienį viską išmanančius žurnalistus ir politikuojančius kitus asmenis. Dabar, ar jūs visi durniai, kurie už tankus, dabar tik dronai, reiškia, valdo. Ne, jūs durniai tankai, reiškia, tik tai tankai. Kaip yra, ne, iš tikrųjų? Nu, matote, jeigu jau sprendimai yra priimti, tai jau reikia juos palaikyti. Jau dabar nebegali jau kvešionuoti, nes nu, bent jau mane taip mokė, jeigu sprendimas yra priimtas, tai iki sprendimo priėmimo tu gali čionais šnekėti, vertinti, kodėl taip, kažkaip tai, o ne kitaip. Jeigu sprendimas priimtas, jisai turi važiuoti. Nes čia jau, kalbam apie tankus. Taip, ne, apie tankus, tai nes priešingai gatvė vadinasi sabotažas. Nu, tai reikia visko. Reikia ir dronų, reikia ir tankų, reikia prieš lėktuvinės gynybos, nes yra mūšio funkcijos, be kurių tu nu, negali nieko padaryti paprasčiausiai. Tai viena iš mūšio funkcijų yra manevras. Jeigu tu nori kažkiek tai kontratakuoti, ne priešą išmušti iš pozicijų, atsiimti savo kažkokias tai pozicijas, tu turėti kažkokią tai, turi ugnies galę konkrečiai. Tai yra tankai, yra polantieji ir ginamieji tankai, tai šitie tankai pasitarnautų atsiimti kažkokias pozicijas, priešą išstumti galbūt iš jųjų pozicijų. Tankas yra labai rimta jėga, kaip bebūtų. Nu, aišku, yra oro gynyba, kita funkcija, tada yra ugnies galia, tai kam haubicos perkamos, artilerinės pajėgumas, nes stiprinamas, tai yra pajėgų apsauga, tai reikia ir elektroninę kovą vystyti, reikia ir oro gynybą vystyti, reikia ir į pozicijas mokėti, įsirengti, tada yra žvalgyba. Ne, tai vėlgi čia dronai gali prisidėti, jau tie tolimo skrydžio dronai, sparno tipo vadinamieji. Ne, nu, aišku, ir kvadrokopteriai, kaip bebūtų visos kitos techninės priemonės. Nes paprastai priešas žiūri, kur pas tai yra silpnosios vietos. Aišku, išsivystyti visas kryptis yra pakankamai sudėtinga. Todėl yra nustatomi prioritetai, kas yra pirmiausias prioritetas, po to kitas prioritetas, pagal tai, kiek valstybė tau skiria pinigų, tada tu sudėlioji visas pagal mūšio funkcijas, žodžiu, visas priemonės, kokias tau reikia įsigyti, tada brauki brūkšnį ir žiūri, kokią tu priemonę kada gali nupirkti. Užsakai 2023, žiūri, ateina tau 2027. O gal ir pavėlos dar kokiais metais, nes visi ginkluojasi. Nu ir tada pasidarai planą. Pinigų kiek gauni ir tos visos priemonės ir viską turi susivesti. Tai yra vadinamas pajėgumų vystymas. Ir tie pajėgumai yra vystomi įvairiausi. Tai čia nereikėtų galbūt taip dronus prieš pastatyti prieš tankus, nes tie dronai, kur mes matom FPV dronai, kurie buvo vaikam pažaisti, užsidėti akinius ir čia paskraidyti, varžybos vykdavo ir Lietuvoje, ir visur Rusijoje. Tai dabar tas dronas tapo pavojingų ginklų, prie kurio tu kabinėjai sprogmenį ir jisai rėžiasi į žmogą ar į techniką, priklauso kokį užtaisą turi ir susprogdina. Bet tai ukrainiečiai padarė visą tai ne iš gero gyvenimo. Reikėjo imtis kažkokių tai priemonių. Nu, gavo techniką, galbūt kai kuri technika nebuvo tokia labai gera, vamžiai įsidėvėję, kaip mes matėme, kad mėto minas. Taigi, mina, taigi galėtų šauti iš minosvaidžio. Bet jeigu yra tau padovanotas minosvaidis pasenęs, vamzdis yra įsidėvėjęs, taiklumas yra labai prastas, tai yra geriau galbūt užskristi su dronu ir numesti pasitreniravusi tą vietą. Na ir matėm, pakankamai sėkmingai veikia. Tai yra tam tikrom karo fazėm veikia tam tikri dalykai. Dronai gali būti šitie FPV, jeigu jų nebus kažkokių tai kitokių, paprasčiausiai nebeveiks jau galbūt už kokių 2 mėnesių, nes rusai susigalvos kažkokį tai priešnuodį ir turėsi vėl kažkaip tai galvoti, ar tas dronas tada turės būti šviesolaidžių, kaip pavyzdys, valdomas. Tarsi lazeriu? Kaip yra. Lazeriu? Nu, nes kitaip jį tau
Nu, paprasčiausiai perims. Čia, nu, čia tikrai mes kalbame apie tai. Lazeris šviesolaidžio funkciją atlieka, ne? Internetas. Internetas. Nu, šviesolaidžiukas eina internetas. Na, tai laidinis dronas. Taip. Tada laidinis. Nes taip, man iš kart šovė, kad į laidas, nu, aure, tu neprivyniosi tiek daug brangaus laidų. Tai lazeriu gali duoti jo, informaciją. Tai labai manau, kad ateityje tie dronai bus valdomi nebe piloto, o bus ir dirbtinis intelektas. Kuris valdys ir nuo mažiausio drono, kuris jo dabar jau, kaip pažiūri YouTube'e ten Amerikoje, tai tokie jau dronai, kuriami yra, kuris gali ir filmuoti, ne, bet gali tau ir galvą. At, taip pat pareiti labai gražiai ir pramuškaukolį ir būsi negyvas, o ten kaina bus labai nedidelė. Tai, ką mes matėme, tiesą sakant, per filmus prieš 20 metų, kas mums atrodė fantastika, dabar visa šita fantastika atsiranda realybėje. Linai, aš prieš 3-4 metų, bet kokią atveju prieš invaziją, mačiau kažkokį pristatymą dideliai gražioj scenoj, labai, dar visai, ne karo sąlygomo, tiesiog kažkam viešbučio vos ne konferencijų sąlyje. Žmogus kalbėjo apie ir rodė mažą druniuką, kuris atskrenda ir jam į kaktą trenkė. Ten buvo kontekstas samdomi žudikai, kažkas tokio, o dabar tai yra karas tiesiog. Aš mačiau vaizdus, kur, man atrodo, ukrainiečių buvo žemės dronas, toksai traktoriukas tempė labai gražią liniją. Minas prieš tankinės, taip, jo. Mačiau. Jo, bet tai tu įsivaizduok, pavyzdžiui, dabar tu pareina koks va šahedas, 100 metrų aukštyje ir jisai vietol to, kad jisai po to kiltų ne, ir atakuotų taikinį, bet jisai prieš krisdamas paleidžia tokių vadroniukų 100. Taip. Ir ką tu padarysi? Na, Ypač kalbant apie dronus, kurie turi, tapsia, mes seniai turim telefonuose funkciją, kurie atpažįsta veidą, kvadračiukas, tai čia tas pats. Tai čia jį galima suprogramuoti tam tikriem žmonėm. Pagal veidų atpažinimą. Negeriem žmonėm. Negeriem žmonėm. Technika konkrečiai. Tau nemuš galbūt ten kokio šarvuočio, bet ieškos tanko. Arba ieškos oro gynybos priemonės, arba ieškos elektroninės kovos priemonės. Tai visa tai jau dabar yra. Čia yra mašinų mokslas, tai yra mašinų learningas. Linai, mes turim šviežią dalyką. Dabar yra radarom vėlgi akcija. Ir yra renkami be kitako ir individualus paketas kariui, kuris yra nepigus ir ten yra ir šarvas ir taip toliau, bet yra ir tokia peteliškė išskirstais sparnais, kas yra electronic countermeasures, individualus mažiukas, ant, kaip aš spėjau, nugaros prieš droninis. Turbūt galite pakomentuoti šitą dalyką? Tai jie yra keli, tai čia yra tik tai tas individualus, kur gali būti virš tavęs arba virš technikos. Jisai taip turėtų būti kokių 80 metrų turbūt dengė, nu jekilaitis dabar mačiau yra idėjas. Taip, aš apie tai ir klaidė. Ten skrido dronas, pametė žodžių valdymą ir nukrito jisai. Tai čia yra individualus, aišku, ten baterija laiko porą valandų, tai reikia turėti omeny, kad turi įsijungti tik tai tuo metu, kada jau yra grėsmė, tai kas peršasi, kad turi turėti skanerį. Skanerį, kad tu matytum, kokie dronai skraido ore, nes prieš kokį droną tu dabar tu įjunginėjai FPV dronas, ne, ar tai bus DJI dronas, Orlanai, kurių tu nematai. DJI dronas, plačiau truputį, trumpai. DJI, tai yra, nu, kiniškas, tai bus Mavikas 3 arba Matrasas 30, kaip pavyzdys, kurie yra populiarūs. Na, first person view, kuo skiriasi? Tai jis yra valdomas visai kitaip, jis yra, nu, iš pulto valdomas. Senoji būdu. O first person view, tai tu jį valdai su akiniais, ir jis paprastai, tai yra vienos krypties, tai va tos, kur važiuoja, va, su užtaisu, pats rėžiasi. O jau ten ant to didžiaus, arba ten ukrainiečiai turi vampyrą, turi kažaną, tokie dideli būna 4 sraigtų, būna 6, būna 8 sraigtų, ten būna prikabinta 120 mm minos, žodžiu, ir tada ant valdymo punkto ten yra 4, pavyzdžiui, minos priskridai, ten paleidai vieną, antrą, trečią, ketvirtą, ten, aišku, jas reikia ten perdaryti, arba prieš tankinę miną ten gali nešti. Tai tų dronų čia visokia gyva galybė yra dabar jau prigaminta. Tai čia reikia visą žiūrėti, apie kurios dronų šnekame. Nu. Tai, bet kokia atveju ta piteliškė individualiai yra electronic countermeasures. Tai countermeasures, tai taip, tai yra po to kita, tai yra G36 pagrindo, Skywiperis. Nes čia antiservisi visi. Irgi antidronas, ten šautuvas jau yra. Antidronas, taip, tai su juo reikia užfiksuoti, žodžiu, o tokį marviką, nelaikyti jį, kad įsikrautų baterijai, tada nusitupda ir pasiemi. Tada pasikeiti, žodžiu, viską ten persitvoti, jisai tavo. Tu laikai, jisai yra imobilizuotas, jis kabo ir tu... Jis kabo, baterija įsikraudinėja, žodžiu,
karvius ir, ir nusileidė ir pasiemė jį. Mm-hmm. Tokiu principu. Kitas yra kupolas. Tai yra 500 metrų. Mm-hmm. Tokia dėžė, laiko 5 valandas, ta dėžė įjungi ir 500 metrų virš tavęs yra burbulas, kur irgi lygiai taip pat vadronas skris, praras žodžiu ryšį ir tada jisai nukris. Ir, girdėjom... ir labai sėkmingai nukrenta, iš tikrųjų man teko matyti, mm-hmm. priskrido dronas, pakšt, nukrito, daug detalių, atėjo, supykęs operatorius, susirinko, maišelį vėl ten pritaikys. Tai gali į kamerą dar paparodyti šipsenėlę, tas tave dar tikėtina mato, arba ne, turbūt jau viskas dingsta, bet koks ryšys suvaudinti. Sunku pasakyti, nes viskas yra skrendama rankiniu būdu. Mm-hmm. GPS'as yra reikalingas tik tai tam, kad pakelti droną, toliau skrendama yra rankiniu būdu, nes kitu atveju ten tave aišku matys ir ten tave turi viską. Ir dar kad ir grįžtų, kai pametamas išėjus. Na, čia ta apsauginė funkcija. Aš girdėjau, kad geri drono operatoriai yra geri tada, kai jie pajunta džeminimo pradžią ir pabėga iš ten laiko. Na, tai reik manyti, nes matot, rusai specializavosi dar netgi sovietiniais laikais elektroniniai kovoj. Mhm. Ir jie tų priemonių turi, jie technologiškai tikrai yra panašesni. Ir už mus, ir už ukrainiečius. Vis dar. Ir vis dar. Ir tie visi techniniai sprendimai, kaip mūsų komandos nuvažiuoja su ukrainiečiai išnekėti. Tai mes sunkiai suprantam, ką ukrainiečiai sako tie technarijai, kurie buvo ten gamyklo direktoriai ir, ir panašiai. Bet jie sako, kad rusai yra panašesni. Ir rusai vis tiek turi geresnius institutus, greitai mokosi, greitai keičia, nes jeigu tu jį netgi pradedi džeminti, ne, tai jisai netgi pereina ant kito palidovo, žodžiu, netgi pamato tą vietą, iš kur tu džemina, ir tada gali gauti artilerijos. Taip, kad čia reikia tos dalykus tikrai išmanyti. Čia kai buvo, prisižaisti. Čia kai buvo nukautas kažkurio iš strateginių bombonešių pilotas Rusijoje, taip reikia nukauti visus tos akiniuotus nerdus, kurie dirba tos institutuose. Na, bet, teisėti taikiniai, ne? Teisėti taikiniai, aišku, nu, tai gynybos pramonė. Mhm. Labai liūda. Jo, rusai visada turėjo tą stiprų matematikų radio komponentą. Aš sakyčiau, Iranas turbūt yra dar stipresnė. Šiuo metu. Manau, kad pasaulyje geriausiai Iranas yra. Dabar, ne? Mhm. Tai Šacheda gine rusai sukonstravo. Aš matau, kad Šachedas, nu, jis, jo imidžas jokingas, mopedų variklių varomas, reiškia, bet... Bet efektyvus. Taip, nes jo daug yra. Dangaus kalašnikos, ne? Nu, praktiškai taip. O kodėl vakarai tarsi, nu, čia turbūt inercija, bet kiek tai inercija gali tęstis, jau seniai laikas buvo sukurti ką nors tokio, kas laimi karą drono požiūriu. Kažkoks stebuklas tošybos, net jeigu tai toli ir tai reiškia takančios saulės, bet aš turiu minyti civilizaciškai vis tiek vakarai. Ar ten kas nors, kokia nors mums negirdėta Vokietijos įmonė, ar koks nors ten teilas, ar panašiai. Seniai turėjo būti sukūrę kažką tokio. Nu, galbūt yra kažkas tai sukurta, bet reikia nuvažiuoti kažkokią ginkluotės parodą pasižiūrėti. Tai paskutinį ginkluotės parodą, kiek aš žinau, Londone, kurie tenais lankėsi, tai matė kaip prieš tos FPV arba nu, mažesniuosius dronus, kurie į tave skrenda, galima kovoti. Tai, žodžiu, šaunamas yra tinklas, 40 mm granata, tas tinklas apgaubė granate, smugiuoja, žodžiu, ir susproksta, bet kai į tave pareina ir tu drebačiom rankom taikėsi, tai turbūt nėra pats geriausias variantas, tai gal geriau turėti tą kaunta mežas ant savęs pakabintą, kad jisai prarastų valdymą, žodžiu, ir pats nukristų, bet nuo tų didžiųjų dronų, tai ką tu gali vizualiai jį pamatyti, lėtai skrenda, aišku, gali numušti sunkiojų kulkosvadžių, arba suporintų kulkosvadžių, aišku, gali raketą, bet reik turėtų meni, kad raketą kainuoja 2-3 milijonai. Taip. Ir kiek tu raketų gali turėti, kiek ta gynybos pramonė gali prigaminti. O gepardai nėra pažengę tą kryptim labai toli, kai svedinukas 25 ar 30 mm sproksta išmatavęs atstumą, kada reikia sprokti ir panašiai. Aš galvoju, kad čia efektyvu yra. Tie senieji metodai, tokie kaip šilka vadinamoji, tas buvo ZSU 23, jie yra labai efektingi, ypatingai prieš to, kas, va, kur tu vizualiai matai, ir labai pigus. Pavyzdžiui, kokį vat Orlaną, tai va būtent pigų, nes jų Orlaną, kuris skrenda 3000 metrų aukštyje, tai iš ko tu šausi? Nu, tai iš kulkos važiuoja, kad tu nepataikėsi, jau iš tokio jau, arba ten 12,7, nu gali galbūt, bet iš tokio, kuris yra tam pritaikytas tikrai, tai tam jis ir buvo skirtas, nu, tik tai, kad mes juos buvome pamiršę čia ilgą laiką. Reikia auginti
sakalus ir vanagus. Tai, tai aš irgi galvoju, kad, pavyzdžiui, kaip nukabinti droną. Mm. Ne, koks Amarvikas kabo dabar virš tavęs. Nu, su ko tu ten jį nukabinsi, jeigu neturi, pavyzdžiui, priemonės. FP droną pakėlė, žodžiu, ir varai taranų. Nei to, nei to. Aš mačiau kadrus. FP vis tiek pigesnis bus kokius, nu, 10 kartų. Aš mačiau kadrus, kur apmokyti paukščiai. Būtent sakalininkystė, ar vanagai, sakalai, dronus... pričiumpa kažkokiu būdu. Tai dažnai būna karinės aerodromose arba civilinės aerodromose. Jie yra laikomi grinai, kad išvaikytų visus. Nu, jie laikomi tam, kad išvaikytų paukščius. Bet aš kalbu, jau jie ir dronus atakuoja. Tai čia tik tai apmokymo klausimas yra. Bet čia dronas, jisai ten tas besisukantis rotorius gali ten sakalų ir kojytę nutraukti. Nupjauti tiksliau. Šaulių sąjunga, grįžtant prie jūsų, ar svajojot apie vilkus bokserius. Ar to jums nereikia, turint omeny, kad jūsų geriausi koviniai daliniai yra ir taip integruoti į kariuomenę? Tai mes siekiame, kad visi daliniai būtų vienai par kitaip integruoti prie kariuomenės. Mhm. Konkrečiai galbūt tie, kurie yra rajoniniai padaliniai prie komendatūrų, nepaisant to, kokie ten yra kinetiniai, nekinetiniai ir taip toliau. Nes čia praskris viena raketa, čia baigsis visi šitie žaidimai, nes kai buvo į mūsų konferenciją atvažiavęs dabar Charkovo policijos viršininkas generolas, tai ir mes ten diskutavome, žodžiu, čia tam reikia gintis pas mus, ten tiem nereikia ginti, žodžiu, čia šitie turi ginklų, šitie, čia yra kombatantai, ne kombatantai. Jis pat priemonės, taip sako, žiūrėk, sako, čia gėda klausy, žinok, sako, kaip šia šnekate. Mhm. Nu, užsiminėjate visiškai niekais ir tokiam diskusijom vedančiom į nieką. Sako, žiūrėk, praskrisim čia viena raketa, jūs suprasite, kaip čia reikia elgtis. Visi turėsite kariauti. Visi paprasčiausia turėsite kariauti, nes nu, nebus kam. Mhm. Ir kas bus arčiau, tas turės padėti. Kažkur tai nukris raketa, žmonės pribėgs prie tavęs. Ar tu ten būsi policininkas, ar ugnegesys, ar karys. Turėsi bėgti, gelbėti, ištraukinėti iš pogrivėsių. Nu, ar šiaip kažkur tai kažkokis nutikimas bus, tai reikės suremti pečius ir to regioninių pagrindų labai svarbu, kad vieni kitus pažinotų ir pasitikėtų. Nes labai yra menkyti pajėgumai, ypatingai regionuose ir tie, kiek pavyzdžiui ten būna savivaldybės įsirašiusios į planus, kad čia šauliai saugos, čia ta šauliai saugos, tai jų tiek nėra paprasčiausiai. Todėl sakau, per visus instruktažus, tai reikia turėti kamerų prisipirkti, dronų, nes nu, visur mes nepristatysim ant kiekvieno kampo žmogaus su šautuvu. Tai vienur turės būti techninės priemonės kažkokios, tai kažkur tai seisminius daviklius galbūt turi pastatyti, kažkur su dronu skraidyti, tai o tie dronai žvalgybiniai kvadrokopteriai, tokie o Telemarvik 3 arba Matrasas 30, tai čia yra aukso vertės ir jie turi būti pastovi ore, visada turi operacijų centras matyti, kas aplinkui darosi, nes nėra žmonių, tada greito reagavimo komandas, motociklai, keturačiai, bagiai įvairiausiai, tai mes į tokius dalykus daugiau žiūrime. Tai jau turėjau vakar būti, aš labai tam advokatauju, nes tai jau yra prieinama ir tai turėjo būti jau ir vakar ir užvakar, aš turiu menį teisėsaugai, čia kito pačiu irgi. Nes aš tos visus dalykus, sakau, mačiau, ukrainiečiai naudoja fronte. Mhm. Aš mačiau bagį, aišku, dėjausiai buvo sudegęs bagis, mačiau keturatį, mačiau motociklą, tai ką mes va, čia savanorių pajėgose kažkada įdėginėjome, visą tai labai stipriai pasiteisino, nes tu greitas, mobilus, priešas galbūt į tave nenaudos raketos, jeigu tu ten važiuosi su motociklu. Bet jeigu jau su pikapu, šiaip jau pikapas tapo karinių taikinių. Mm-hmm. Tai yra, į tave jau pradeda šaudyti. Ypatingai, jeigu dar žalios spalvos, tai jau labai tave taip tiesiog traukia viskas, kas įmanoma, kas tik skraido. Aš girdėjau, kad rusai šitos invazijos metu visiškai jiems nusispjauti į raudoną kryžių baltam lauke. Jie nusispjauti viską. Aš matau, kad jie kariauja tuo senoju metodu, kuriuo aš va 30 metų galvojau, kad visgi jie pasikeis kažkaip. Tai. Bet va 14 metais truputėlį taip jau man taip tokias mintys kilo, nes mes čia kaip šnekame, sakom, žiūrėk, kad konvencijos negaliošia ir taip toliau. Kiti karininkai sako, nu vis tiek mes čia turėsime laikytis visų konvencijų, bet sakau, žiūrėkit, jeigu prieš tave ateina žmogus iš kalėjimo, kuris net nežino, kad ta konvencija, jis nežino, kad kažkoks raudonas kryžius yra,
Ir jiems ten pagal statutą yra parašyta, kad jiems ten vat, šitą bloką, iš tikrųjų, vadovaujasi statutu. Reikia rusišką statutą pasižiūrėti. Iš tikrųjų, viską darė taip, kaip yra parašyta statutė. Ta sugriauti tokį, vienus kvartalus ten su tokiu ginklu, kitus kvartalus. Tai yra tas rusiškas terminas buvo byt paplašydėm. Tai yra, tu pasiėmė aikštelę man žemėlapio, čia sudaužiai, tada taip viskas čia jau sudaužyta, tada įmame kitą plokštę. Kažkur tai aikštelė, tenais daužome su tom priemonėm, kurias turime. Ir nemanau, kad jie pasikeis, aš galvoju, kad jie gyvena paraleliniam pasaulyje, yra visiškai nusinuodę ir ten yra beviltiška. Ir ten aštuntokas, devintokas, jeigu Ukrainoje nukrenta raketą, kažkur užmuša tokio paties amžiaus vaikus ir suaugusius, tai jie mokykloje per pertraukį, maim dalį. Tai iškis yra viskas. Čia yra šakės. Nebėra atloti. Ir atgal kelio nebėra. Kiek dešimtmečių, kad pasikeistų, ar nei kiek? Nemanau, kad įmanoma. Nu, matai, jeigu ir pasikeis kažkas, tai kažkada tai galbūt kokiem ten, kaip ir buvo 90-ais metais, ten kokie 7 metai turbūt tas langas, kada mes čia tikėjome viską. Mhm. Jo, tas užtemimas buvo, aš pamenu, aš iš senų Vilniaus metalistų atvažiuodavo, čia grupė Karozija Metal, atvažiuodavo visi chirurgai, načinėje volkiai, tie baikeriai, taigi čia visi po koncertų sėdėjo kartu alų gėrė ir visi džiaugiasi. Kad bjaurastis Sovietų sąjunga subirėjo. Ir čiagi jie nelaikė mus kažkokiais tai blogais, kitokiais. Čiagi buvo draugystė didžiulė ir po to po keliarių metų matom, kas viską, kaip nutiko, kai tie Putinas į valdžią paprasčiausiai nunuodijo. Jie pasibandė tą tokį laiko tarpą, kur ten vaidino demokratiją, viską privatizavo, išgrobstė ir taip toliau. Dabar ten yra kleptokratinė šalis, yra užvaldyta ir aš nemanau, kad artimiausių metų, bent jau per kažkiek tai dešimtmečių, jinai tikrai pasikeis. O muminai buvo grėsmė šimtus metų. Tai reikia žiūrėti ilgalaikį perspektyvą, aš manau, kad jokių šansų. Putinas šiandien miršta, kažkas tikrai pasikeis. Strategiškai ne, bet bent jau kažkokia suirutė ir galbūt taikos darybos trumpam yra toks šansas. Nemanau. Nemanau, aš manau, kad be šansų, nes yra stavkė aktyvuota, ką tai reiškia, tai yra karo metų vadavietė, yra pasukta visa gynybos pramonė grinai karui ir jau pakreipti kažkas. Tai viskas yra susukta, paleista, nu, kaip per antrą pasaulinį karą buvo. Viskas perdaryta, daryti gynybos pramonės elementus, statomas naujos gamyklos. Tai kažkaip tai viską sustabdyti, nu, aš neįsivaizduoju, kaip tai būtų papirkti. Įmanoma. Papirkti? Kodėl jie nepapirkame iki šiol? Nu, matai, jie turi pinigų, didelių pinigų. Ir panašu, kad paraleliniai visatoje gyvena. Nu, kai aš neka, tai jie kitam pasaulyje. Tai Rusija dabar yra pilnai ant karo bėgių. Ar mes galim lygyti ją su 41 metų Rusija, kai jinai turėjo labai daug rimtų sąjungininkų? Tuo metu jie turėjo sąjungininkų ir dabar jie turi sąjungininkų. Nu, pažiūrėk, kad Iranas yra sąjungininkai, Šiaurės Korėja yra sąjungininkas, Kinija, kiti sąjungininkai dabar yra. Visiškai kiti sąjungininkai. Bet jie nėra tokie atviri. Bet aš dabar galvoju, kuriuos geriau sąjungininkus jiems turėti. Ar vakariečius, kurie labai tą gynybos pramonę tai bando gaivinti, bet taip sunkiai sekasi. Ar totalitarinė šalis tokias panašias kaip ir jie, kaip Šiaurės Korėja, Iranas ir Kinija, kuriems gali kažką tai patiekti, nes pas jos irgi tenais yra mentalitetas labai panašus. Tai čia šiuo atveju aš manau, kad jie yra geroje situacijoje. Aišku, nėra taip, kaip po 41-ais, 2-ais. Kol kas nėra. Kol kas dar nėra. Nėra tos pilnosios. Yra dalinė mobilizacija, ten surenka per visą Rusiją, žiūrėjau, ten tūkstantį šimtą. Galbūt ateina kas dieną, bet praranda kokius 800, tai yra visi pliusą, nes vis tiek pradėjo tai sumažiau. Per savo tą kariuomenį jie pražudėgi, praktiškai tą kariuomenį tai nieko nepasirodė. Mhm. Tai yra vieni ten leidosi, desantavosi, buvo orės užšaudyti, kiti ten buvo žmonių išaudyti ten visokiose gastomeliuose, vadovaujant spės pajėgoms. Ne, kiti kolonomis važiavo, buvo sudaužyti, tai praktiškai jie nepasirodė. Taip. Neturėjo galimybės parodyti savęs. Ne, o dabar yra jau nu, visai kita kariuomenė. Ir dabar šiuo metu Ukrainos teritorijoje jų, bent jau ką rašo žiniasklaida, panašiai apie 500 000. Tai 480 000. Tai yra 3 kartus daugiau praktiškai, negi galbūt vos ne 4 kartus daugiau, negu kad pradėjo karą. Tai kuo viskas čia baigsis, Linai? Aš tai gerų scenarijų tikrai nematau, aš matau tai blogų scenarijus arba labai blogų scenarijus. Tai kažkiek tą karą galima nustumti,
Tai kiek vat, vakarai duos paramos, aišku, čia atvirai reikia šnekėti šituo klausimu, nes gali baigtis blogai, tai yra, kad viskas bus įšaldyta ir dalis Rusijos kariuomenės gali pasukti kažkur tai, neaišku, kur grįžti kreivinės, ar atžygios kažkokia tai kita kryptim. O blogai, kad ilgalaikiai perspektyvoje rusai gaminsis ir jų gynybos pramonė spės aplenkti vakarus. Vakarai šnekėsis, norės kažkokių tai rezultatų, nes suderinti paramą bus sunkiau. Pažiūrėkite, kaip jau praeitais metais nutiko, kas šiais metais. Kaip kitais metais reikės duoti Ukrainai paramą, neįsivaizduoju. Bus daug labai kalbų, ne tokių trupinių, aišku, kažkokios tai šalis turbūt duos, dvi šalis pagrindais, ne tokie kaip ir mes, kurie galbūt jaučia grėsmę. Tai jau aš bijau, kad nežnektelėtų iš tikrųjų, bet nu, manau, kad keli metai šitie ir 25 metai pasimatys, į kurią pusę čia juda. Ar vakarai spėja paleisti savo gynybos pramonę. Nu, vakarai, tai aš čia sakau, didžioji dalis, tai yra amerikiečiai, nes amerikiečių vienos firmos yra užsakymas, valstybinis iš vienos firmos yra didesnis negu kad Europos kartu sudėjus. Tačiau reikia suprasti, apie kokius čia mes mastelių šnekame. Aišku, jau pakankamai nemažai visko yra atiduota. Tai vat, kiek dabar prigaminsime ir kiek galėsime tiekti ukrainiečiam. Ukrainiečiai laikosi virš to, kas iš tikrųjų buvo tikimasi. Ir moralė yra aukšta, nes nėra kito kelio. Suprantat, vyksta genocidas tautos. Jeigu tu užleidi tik tai dabar teritoriją, tai vaikus paima išvežioja po Rusiją ir ten augina zombiais. Nuo praktiškai Karelijos iki Novosibirsko įvaikinama, praradai viskas, jau tenais nebesusigražinsi. Dalis gyventojų priverstinai išdalinami Rusijos pasai, nes tau vis tiek reikės ar darbo gauti, ar pašalpą gauti, ar pensiją reikės tau gauti, nu priverstas esi. Kiti, kurie ten buvo jėgos struktūros arba ten kokie ten potencialiai nelojalūs, tai tie pradingsta. Kiti yra iškeldinami į jų vietą, atvežami gyventojai iš Rusijos kažkur tai gilumos. Genocido aktas vienas iš. Ir dargi kažkaip tai atsiranda Kaukazo tautos irgi tose vietose. Žamšutas ir jo pusbrolis. Tai va, Žamšutas ir jo pusbrolis yra šiuo metu apgyvendintas ten, kur anksčiau gyveno ukrainiečiai. Tai yra knyginis genocidas. Tai, kas yra paprašyta po antro pasaulinio karo, kas vadėjosi pas mus, tai yra grynai klasika. Viskas lygiai tas pats. Praktiškai metodai yra tie patys ir jeigu mes prarastume Ukrainą, tai būtų tragedija, aš sakyčiau. Todėl, kad dar dalis ukrainiečių yra paimama į Rusijos kariuomenę. Ir kai jau dabar buvau fronte, sako, mes ten tokių dialektų šnekame, sako, kad čia jeigu pasiklauso, kad mūsų tenais negirdėtų aną pusę. Nes jis sako, ten irgi ukrainiečiai jų kovoja. Nu, kaip ir buvo 44 metais, jeigu atėjo raudonoji armija tave išvadavo, žodžiu, ne, tai tu nieko negali padaryti. Nieko negali padaryti. Jeigu tu ten gali galbūt išsisukti iš Ukrainos kariuomenės, ar ten papirkti, ar čia kažkur išvažiuoti, žodžiu, ar ten per pažįstam, per kokį ten blatą išsisukti, ten neįsisuksi. Jeigu ten tą teritoriją užėmė Rusai, tai privažiuos Viliukas, buvo sunkvežimis su tentu, ir kuo tu labiau priešinsies, tu su daugiau mėlynių būsi tenais įstumtas. Tada nuveš tave į komisariatą, suformins, važiuosi į poligoną, ten pavaikys kažkiek, tai užvilks rusišką uniformą, gausi Kalašnikovą, vėlgi sėsi į mašiną, būsi nuvežtas ir įkištas į apkasus. Ir ten turėsi šaudyti tą kryptim, kurią tau parodo. Viskas. Nu, kito kelio nėra. Tai yra labai svarbu Ukrainą išlaikyti. Čia reikia dėti didžiausias pastangas, kiek tik tai manoma. Aš sakau, čia po to reikės, kad tos galbūt tolimosios šalis, kurios ten yra labai toli nuo Rusijos, kad, nežinau, atidavinėtų, nu, konkrečiai imti dalinius, brigadas, batalionus, imti ir vežti techniką, kad tik tai ukrainiečių kovotų. Nes ukrainiečių kovoti moka, nes stilius toks nelabai pasikeitęs nuo sovietinės kariuomenės. Jau tie vadai, aišku, kurie atėjo, yra nuo 14 metų, jau truputėlį kitaip kovoja, bet jie turi kovinį geną. Nu, jie jau išmoko nuo 14 metų, jie 10 metų kovojo. Tai jiems dabar yra geriau duoti techniką, nes kitu atveju gali būti labai
blogų situacijų. Negali žnektelėti. Prantat, gali iš tikrųjų žnektelėti. Gavai baisiai skamba. O ar įmanoma išvelgti kaip kariškį kokio nors oro komponento esminį pasikeitimą į gerą? Aš neturiu omeny F-16, jie nepakeis ten kažko labai jau. Bet gal tai pirmos kregždės, kurios duos daugiau kažko? Nu, kažkiek pakeis, negali sakyti. Aišku, žiūrint, kas ant tų F-16 bus sumontuota, kiek ten tų raketų duos. Nes žinant, kaip yra sandėliuose su visais tais dalykais, aš atsimenu, kai buvo Libija bombarduojama, tai po trijų dienų baigėsi. Tada mėtė gelžbetoninės bombas, nu, grinai, iš inercijos eina nupučia pastatą. Net tai ne iš gero gyvenimo, tai vat aš galvoju, jeigu duos lėktuvo, tai ką prie to lėktuvo dar duos, nes nu, visa tai kainuoja, tos raketos yra, irgi turbūt kokie nu, 2-3 milijonai, kiekviena raketa kainuoja, tai kiek gali duoti. Pamatysim tas paketas. Bet ar rusus ten pavyks iškrapštyti, kai jie ten po žemynį miestą yra įsikasę. Kas man tad padarė tuo metu, tai kur? Kai... Visur, kur okupavę? Okupuotose teritorijose rusai, kai buvo tas pusmečio langas, kai jie buvo pašaukę tą dalinę mobilizaciją, čmobikus vadinamosios, ne, čestišnė mobilizacija. Ne? Ir ukrainiečiai sėkmingai tenais juos lupo, jie užnugaryje paruošė brigadas, batalionus, per tą laiką ir įsikasė po žemynį į miestą, tai yra Surovykino linija vadinamoji. Tai yra, kai kur yra išbetonuota, kai kur yra tenais įrengtos vadavietės, žodžiu, ten kli mėgoti, ten ryšių punktai. Ar mažino iš esmės? Nu, kitaip sakant, po žemė. Tik mažino, bet ten didžioji dalis yra po žemė tam, kad va, negalėtų tavęs iškrapštyti. Yra padarytas tinklas, tai yra voratinklis, grinai viskas to voratinkliu sujungta, įstatytos termokameros per plyšius įvairiausiose vietose, kur tu tada matai kažkur tai ukrainiečių judėjimą, tada išbėgo komanda, ten kokių turininkų, tai yra valdoma prieš tankinę raketą ir lupa tau. Tai yra, jie tenais įsirausė, prisistatė minų laukų, kai kur yra pusę kilometro, kai kur yra ten kilometras ir metrė, ten yra iki 5 minų. Aišku, ten jie, jeigu norės kažką tai daryti, turbūt, jeigu reikėtų dabar tai pulti, tai turbūt patys susprogdintų ant tų minų, nes ten vieni dėjo, kiti dėjo, ten kokią formuliarą bus neperdavė, bet jie įsirausė. Įsirausė tikrai labai rimtai ir dabar jau irgi tokių daug tinklalaidžių, čia dabar važinėjo tarp Vilniaus ir Kauno, klausausi, ką ukrainiečiai šneka, ką vat, užsienio žurnalistai, ekspertai vairų šneka. Nu tai siūlo ukrainiečiams statytis tokią pačią Surovykino liniją, tik tai, kad nu, Ukrainos pusėje. Irgi lygiai taip pat įsirausti, pasidaryti blindažus, gelžbetonį vežtis, bet čia iltis. Grinai moraliai būtų įdomus ėjimas, nes tada būtų pademonstruota, kad ne, mes nepulsim, dabar mes ginsimės. Bet turbūt kito kelio nėra. Tai kito kelio nėra, nesvarbu, nes, matot, pulimas, tai tu tikėjaisi, kad tu laimėsi. Bet tu matai, kad yra neįmanomas dalykas. Nu, tai sulaidoti žmonės, tai neįsmato kiti jau, tai kiek tu gali tuos žmonės varyti. Net jeigu tu pasidarysi tokią liniją, tai tu bent jau nepralaimėsi. Nu, tai rusai tavęs irgi neiškrapštys. Tai įlysk į žemę, tai užsibetonuok tenais irgi pasidaryk landas įvairiausias. Aš galvoju, kad rusai greičiausiai spėjo, nes man teko... Na, pasižiūrėti, ką rusai turi kišenėse, tie, kurio 22 metais puolė iš belaisvių paimtose uniformose. Tai daug kur buvo rasta syriški pinigai. Reiškias, jie buvo Sirijoje, jie matė, kaip sirai daro. Ir kur visi tie tuneliai. Turbūt nusižiūrėjo greičiausiai visus tos tunelius, nes kaip dabar buvo Izraelis Hamasą krapšto. Krapšto, neiškrapšto, teritorija ten yra labai maža. Požeminis miestas. Tu vienoje vietoje lindai, ten kažkur tai kažkas apibėgo. Dievo žiūrėti, yra kai trys dimensijose labai sunku kovoti. At amerikiečiai, nu kai vaikas pasakysiu, amerikiečiai turi išbandę labai galingą bombą tuneliams sprogdinti. Čia faktas bet yra. Tų bombų reikia turėti. Tai. Nu, tai reikia jau turėti. Tai. Tai jeigu pasikeis, jas dėl papus garas, tai galbūt kada nors, kaip nors. Kada tai, nors, kaip nors. Aš pat irgi vis tikiuosi, kad kada nors, kaip nors. Jeigu ukrainiečiai pastato gynybinę liniją, kas yra daug pigiau, ypač gyvybių požiūrių, negu puolimas, tikėtina, kad jie sulaikys labai ilgam, indefinitely šiaip jau, ne? Su turima savo populiacija, su turimais
Gerai, o kiek, pereikim prie, vėlgi, nenoriu provokuoti politikavimui, bet vis dėlto kiek, kiek galite. Dabar yra, jeigu mus pasiekia teisingos žinios, Zalužnas yra už mobilizaciją iki 500 000, Zelenskis laiko, kad tai negerai. Koks būtų komentaras? Kiekviena šalis, mato, turi tam tikrą procentą žmonių, kurios gali pastatyti, aš taip sakau, tiesmukiškai po šautuvų. Vienas. Tai yra pašaukti. Tai yra 3-5 procentai kažkur, kad reikia šalį apginti. Čia karo atveju, dėliam pasauliu vienas. Nu, sakykim, čia yra nuo Prūsų Frydricho didžiojo laikų ir taip pat mūsų istorija irgi taip nuo 0,5-4 procentų. Kažkur gal nepriklausomybės kovos buvo gal kokie 3 procentai. Ir su tokiu pajėgumu yra įmanoma realiai apginti. Aišku, Lenkai čia pirmaujantis yra Europoje per sukilimą Varšuvos 10-15 procentų kažkur populiacijos buvo įtraukę. Tai jau, jeigu ukrainiečiai turi šiuo metu ginkluotąsias pajėgas įvairiai ten, sako, ten 800 tūkstančių milijonas, nebet su visom jėgos struktūrom, nes ten kariauja, kaip ir prieš tai sakiau, visi, visos jėgos struktūros ten jis kariauja. Tai yra 1 400 000. Jeigu dabar mobilizuosi dar 500 tūkstančių, tai tu pasieksi praktiškai tą limitą, jeigu yra šalis 400 milijonų, dar jis jau pasitraukia, tai va tie gausis 5 procentai, daugiau nebeįspausi. O kai kuriuos turėsi pakeisti, nes žmonės pavargo. Nu, kiti kariauja nuo 14 metų, tai kiek tu gali kariauti? Tai ten, aišku, toks yra siūlymas, kad pakeisti. Nu, dalį karių, žodžiu, tie, kurie jau pavargė, nebegali po daugybę sužeidimų išvesti. Išgelbėti eilinį rajoną. Į ekonomiką integruoti, o jau naujuosius... Bet jau kaip dabar jau tinklalaidės visą sako, kad tie nauji ateina jau pasenę su daugybė lėtinių lygų. Jau nebe tie, jau ten moralė nebe tokia aukšta, nes pradžiai gėjo kas savanoriai. Tai buvo futbolas ir galiai ir taip toliau. Atėjo daug kas, profesoriai, docentai, baleto šokėjai, dainininkai, sportininkai ir viso praeina dabar kažkur informacija. Ten vienas garsus sportininkas žuvo, ten toks dainininkas žuvo, tai tie žmonės didžiąją dalimi atėjo savo norų. Pasiprašė. Tai dabar, jeigu tu esi mobilizuotas, jau prievarta, tai aišku, ta moralė nėra tokia aukšta ir dar ta moralė krenta, jeigu tau nesiseka. Jeigu tu esi tik tai apšaudomas, pats negali nieku atsakyti, matai, ten žūtis, nu tai kiek tu gali tam psichologiškai atsilaikyti, nes šiaip fronte jisai būna kokias 2-6 dienas, po to yra pakeičiamas. Nu, turi būti išvestas atsigaivimai, nes nu, jo labiau dabar dar šalta, tai taip, nėra čia paprasta, čiagi nėra rojus. Mums labai lengva čia dabar taip šnikėti, kai mes va šiltoj patalpoj, o tenais papultume tokias sąlygas, tai... Aš nepavydžiu. Nu, tai visą laimę, kad tie žmonės, kiti, kurie dar mobilizuoti ten iš tų gyvenimečių, tokių kaimiškų vietovių, kurie neturėjo tokių gerų sąlygų. Nes jeigu iš tokių steigio gerų sąlygų, kur turi nu, gerą mašiną, gerą namą, šiltas vanduo, žodžiu, čia tau nu, tiesiog įsižioji, žacis keptas skrenda į burną, o po to steigiai nuvažiuoji tenais, tenais nieko, tik tai šalti, žodžiu, ir apšaudimas. Tai čia gali būti šokas, aišku, ten yra pasipiktinimas, kad ten oligarchai neina, ten, žodžiu, į Kievą nuvažiuoji, ten diskotekose, visi šoka, ten kavinės pilno savaitgalį, tai taip, taip yra, tai aš paučiau lapkričio mėnesį, tai toks yra vaizdas, bet nu, kita vertus, ar tu tą oligarchą dabar vat, taip, kažkur tai varu suvarysi, jis ten gal biznį daro, ten mokesčius moka, ten po 3 dienų žus. Ten jo žmona liks, ten biznį nemokės daryti, viskas, verslas žlugs, mokesčių nebebus, jo nebebus. Tai čia reikia pasverti visą, kiek tu gali kaip šalis įklampinti tų žmonių į karą. Kad, aišku, nu, nepraloštum, tai va čia labai yra svarbu, bet aš sakau, kad jau... Tie limitai panašu, kada eina į pabaigą, ką mes ir seniau šnekėjome. Tai yra ne tik tai ginkluoti reikia skaičiuoti, bet reikia žmonės, paprasčiausiai žmonės skaičiuoti. Tai visa laimė, kad jie yra didelė tauta, bet Rusai yra žymiai didesnė. Aš atsimenu, likus iki invazijos savaitėm tiesiog. Aš intensyviai ten klausiau ir tuomet tarpe ir Larionovas su Soloninu, kurie buvo tikri, kad to nebus, ir jie buvo gana teisūs, nes su tokiais pajėgumais Rusai teoriškai neturėjo pulti. Bet aš klausiau ir Babčenkos, aš atsimenu, labai makabriškai skambėjo ir labai, labai išvalgiai ir šiurpiai.
Jis sakė tiesiai išviesiai, sako, aš jūs dabar pamokysiu, kaip reikia išgyventi karo sąlygą. Jis kalbėjo apie rūsį, kalbėjo apie produktus, kurį reikia, jis kalbėjo apie dujinę viryklėlę ir panašiai. Ką pats pasiūlytumėt, tiksliau patartumėt dabar Lietuvos žmogui, kuris nebūtų mobilizuotas? Tai reikia planuoti taip, kad pas tave nėra vandens, nėra elektros. Ir va, kaip tau reikės išgyventi? Aišku, pasistatysi plytas, kaip kad nutiko Sakartvele kažkada, tai teko žmonėm balkone ir laukė statytis plytas ir taip gamintis maistą. Tai yra kurtis lauželį tokiu primityvų būdu. Bet yra dabar, aišku, dujinių viryklių daugybė. Mes 22 metais irgi vežėme laustatinės iš Vyturio perdarytas, kur gali uždėti kažkur puodą tokį didelį ir gamintis maistą. Gali iš dviejų ratlankių susivyrinti, pasidaryti lygiai taip pat. Bet Slavas Mickevičius, Slavka Channel yra prigaminęs tokių dalykų. Jo, jie labai iš tikrųjų efektingi. Tai, vat, kaip, pavyzdžiui, šeimai, bet tenais keliom šeimom, vat, čia kaip, pavyzdžiui, vat, yra keli, vat, kokie kaimynai, tai reikėtų kooperuotis, aišku. Ką žvakių reikia turėti, baterijų nusipirkti, nes jeigu, pavyzdžiui, elektros nebūtų, vis tiek didžioji informacijos dalis tave pasiektų per kur? Per radiją. Nu, per radiją būtų sakoma, kur, kokia dabar yra situacija. Nu, ten tas televizorius, ar tu ten matysi, ar nematysi, čia trauki 9. Nu, aišku, pasikrauti telefoną. Telefonas yra labai svarbus, tai reikia turėti generatorių, kad autonomiškai galėtum gyventi, tai galbūt ir kažkiek tai vat, ir lempo dar galėtum užsidėkti kažkur tai vietoj. Kad, kalbant apie telefonus, tikėtina, kad kas bevyktų, tinklo provideriai statytų mažas antenytės ir taip lengvai neišmuštum GSM iš krašto, ne? Aš manau, kad būtų tas ryšys, ar vienoks, ar kitoks, aišku, būtų mūsų, bet jeigu toj teritorijoje, kuri jeigu jau taip nutiktų, kad būtų laikinai okupuota teritorija arba okupuota teritorija, ten be bejonės jie perimtų. Laikui bėgant jie perimtų ir jau tada periminėtų pakraščiuose kažkur tai ryšį, nu, grinai savo žvalgybiniais, kontražvalgybiniais interesais. Jie atsistojo rimta koja, ne? Čiagi baisu yra. Daro viską, kas tik tai įmanoma. Bet kiek pasiekė mūsų jų kanalai, jų visuomenė tarsi dar nėra tokia visuomenė, kokia buvo ten, tarkim, 40-ais Britanijoje, kai visi, kai buvo home army, kai ten būdėjo laukuose, rinkdavo, nu, reiškia, vokiečių parašiutininkus, nu, pilotus ir panašiai. To dar nėra pas juos. Home God Companion, tokia vat, knyga, o kaip tik, vat, ką dabar minėjai, čia 40-ų metų toks vadovėlis buvo išleistas, ten netgi parašyta, kaip traukinius nuo bėgių, nuo ešalonus nuleidinėti. Tai kad kiekvienas žmogus yra, nu, turi prisidėti vienai par kitaip. Jeigu kariauji, tai ten frontėsi. Ja, kaip čia čia sakė, mes kausim, mes užnugaryje, taip. Ant pležų, išvertę ant pležų. Iš tikrųjų, sakė, išsilaipinimo vietovėse pas mus išvertę pležos. Pležos, teisingai, išsilaipinimo vietovės ant beaches, tai čia yra landing zone, čia yra ten, kur tu... Beach yra ne tik ten, kur tu pležė pasis ant saugų, tiesiog krantas smėlėtas. Tiesiog smėlėtas krantas, taip. Ukanoto Albijono šiuo atveju, jo. Tai Rusijoje to dar nesimato. Nesimato, ne, tai tu jiems nėra reikalo, tai jau kam jie tai reiškia, jiems daryti, jie taigi ne juos puola. Jie turi dar didžiulį potencialą, taip išeina. Nu, mes buvome paskaičiavę, tiesą sakant, kiek, vat, kad sužlugtų jie, tai reikėtų kokių 17 milijonų Napilin pasiūsti, kad tikrai negalėtų jokiai gynybos pramonė veikti ir jau tikrai pasijaustų. Tie, kiek dabar yra, jie praradė, jie nepajautė. Nieko iš vis, absoliučiai. Išsivalė nuo tam tikrų sluoksnių. Iš Maskvos ir Peterburgo turite omeny, kad neima. Taip, išsivalė iš tam tikrų sluoksnių, nuo kaleiminių, nuo tų mažų tautelių, kurios galbūt būtų linkusios ten sukinti kažkada. Tai išsisprendė savo vidinės bedas. Čia taip protingai ir ciniškai šiaip. Ciniškai, protingai, taip. Galbūt, kad jie skaičiavo būtent šitaip daryti. Aš galvoju, kad čia turėjo būti dalis plano, nu. Nes, nu, kodėlgi tu nemobilizuoji iš kitų vietų tada? Nu, aišku, ima, jeigu savanoriškai ateini ir iš Piterio, ir iš Maskvos, jeigu ten, kur yra ukrainietis vienas ten
duoda paskambinti už tai, kad ten duodi interviu, ten pusantros valandos, dabar nepamenu, kaip ten jo pavardė. Jo, tai ten kai kurie, kurie prisistato, tai yra ir iš Maskvos, yra iš St. Peterburgo, bet didžioji dalis tai yra iš tų vietų Tuva. Tokio sovietas Tuva, Čuvašija, žodžiu. Tai. Ir tarp kitko tuviečiai pasirodo yra vieni iš tokių baisesnių žmonių. Baisiausi Rusijos kariuomenė. Aš visat galvojau, kad rusai savo kariuomenė yra šeimininkai. Tai nevelnio pasirodo, kad dagestaniečiai. Tai jos ant butelio sodina rusus. Dagestaniečiai, vat, antri tuviečiai, tada yra vat, Tuva. Žodžiu, ir ten pato turbūt dar kažkas. Tai ir ten jeigu kaip rusas tu papuoli į tokią kuopą, tai ten šakės. Ten sakė, net karininkai net bijo užeiti. Nu, jis sakė, kad tavęs neišgelbės pagal tos vat, interviu, nes aš čia vienu metu buvau užsikabinęs, klausiau kokias dvi savaitės, aš daug perklausiau. Nu, galvoju, tai kaip taip gali užsileisti, bet po to pamenu, kokiais 90-kelintais metais dar buvo karas Rusija-Čečenija, pirmasis karas, ir visi turgus, ir mafija Maskvoje buvo Čečienų. Aš galvoju, kaip taip įmanoma, jie ten kariauja, o čia jų užnugaryje Maskvoje Čečienai daro, ką nori. Tai... Pasirodo, kad turi atenais tų bėdų. Galėtųgi pažaboti tokius dalykus elementarius. Nu, jeigu ten ta dedapšina taip yra įjaugusi, nes įsivaizduoju, kad ten baisus dalykai darosi vidui kariuomeniai. Aš nebereikalo butelį paminėjau. Aš mačiau kadrus, kur kažkokie, vadinkim, pietiečiai, sudina kažkokį pravoslavną, reiškia, bilakūrą ricarių ant bonkės. Sadzys, štati protiv Allahas kazat. Ir aš toj vietoj biškį džiaugiausi. Nu taip, užsivolė. O tas sako, taip. Ja ničiau nekvalėjau, ja slava Allahu, slava. Sadys, nebūtų jau. Siaubas. Na siaubas. Jie nesupranta tokių dalykų. Gerai, optimizmo truputį pabandykim. Taip. Sovietų sąjunga buvo šalis, kurios kariuomenėje geriausi kadrai buvo irgi ne rusai, bet tikrai nedagestaniečiai. Tai yra pribaltai visada buvo geras vairuotojas, ukrainiečiai ir panašiai. Dabar jie to neturi, dabar tai yra jų priešai. Jie turi dabar tuvincus ir dagestaniečius. Su visa pagarba Allahu, jų vis tiek nėra daug. Ar čia mano optimizmas yra tuščias, ar naivus, ar pagristas? Na, jeigu užsitęs konfliktas, tai turės imti ir visus kitus. Nu, nes mūsų dabar nebėra. Nors tarp kitko, kiek girdėjau, kad Kaliningrade tie, kurie buvo lietuvių kilmės, rezervistai, buvo pašaukti, na, nebūtinai, lietuvnikai, ten didžioji dalis jų, lietuvnikai, tai 44-ais jų neliko. Pasibaigė su lietuvnikais. Taip. Tai yra tie, kurie grįžo iš Sibiro ir jiems neleido gyventi Lietuvoje, galėjo rinktis Kaliningrado sritį arba Latviją. Kiti pasirinko Kaliningrado sritį, nes neturi ten giminės buvo ir taip toliau. Tai jų vaikai, ar jau tenai senukai, buvo mobilizuoti irgi lygiai taip pat selektyviai ir išvežti, žodžiu, didžioji dalis yra po žemėm. Nu, bet yra po žemėm ir 336-ta brigada garsioja jūrų pėstininkų. Kaliningrado. Čia Kaliningrado tokia jau stiprioja, vadinasi. Tai didžiulis nuostolius yra patyrę tie padaliniai ir ten atstatyti jiems irgi bus labai sunku. Spetspajėgos didžiulis nuostolius patyrė, desantas didžiulis nuostolius patyrė. Ir jie atvirai per tas visas tinklavodės sako, atstatyti, sako, nežinia, kiek metų reikės, va, jeigu normalios spetspajėgos paruošti, sako. Ir yra vienas bet, sako visat, jeigu bus normalūs kadrai. Ir sako, jeigu nu, ateis bet kas, nu, tai nepadarysi paprasčiausiai. Va, tai tokie signalai yra, kad tos elitinius visus jau yra suguldę. Taip, tas yra jau kalbama, ne tik čia, prie šito stalo. Ar mes labai greit priprantam prie gero ir mes linkę nepastebėti tokių esminių ir tokių žiauriai gerų dalykų, kaip Suomi ir Švedija NATO narės, juk tai yra game changeris, bent jau mūsų regione. Labai svarbu ir vieni ir antri, galbūt kas liečia jūros paveikslą, mums Švedai labiau yra. Svarbesni, bet Suomiai yra rimta. Ir tie, šaris, ir tie turi F-35 tuoj bus. Čiagi yra... Taip, ir Suomiai, matote, turi neuždarytą kariuomenę, kai skirtingai, kaip visi Europoje užsidarinėjo kariuomenės, tai Švedai irgi užsidarė buvo kariuomenė. Nu, aš taip jau čia sakau, likti pilnai buvo uždaryta. Bet aš pamenu, kai jie mums paramą tiekė. Švedai, taigi čia atidavė daug, nuo dviračių,
batų, vienos vaidžių, ten įvairiausių tų mašinėlių, tokių sunkvežimių, ten be to šliaužių pabūklų ir panašiai. Ir po to atvažiavo jau ten švedai, dėjo skaidrė, sako, žiūrėkit, čia va tokia buvo oro pajėgų bazė uždaryta, čia buvo jūrų pajėgų bazė ta uždaryta, čia buvo tokia brigada uždaryta, čia tas uždaryta. Ir visoje Europai buvo, nu, tokia buvo bendra tendencija. Tai Suomiai, aišku, jie nebūdami NATO nariais, patys ruošiasi kovoti ir jie turi milžinišką potencialą, jie turi ir ginkluotės gamyklas labai rimtas ir tarp kitko jie ukrainiečiam labai stipriai padeda, nes jie gamina tam tikrus kalibrus, kur yra rusiškas kalibras. Tai yra 152, 122, tai yra gradas ir artilerija, kai tuo tarpu vakariečiai yra 155. Ir yra bėda, nes daug kur dabar yra uždarytos gamyklos. Ne, jeigu ten turėjo kokie čekai, slovakai, bulgarai, rumūnai, nu, visas Višegradas, žodžiu, tą 152, tai kitur yra išardytos linijos. Paprasčiausiai, tai dabar, vat, irgi, kur bandoma ten gaivinti ginkluotės pramonę, ten parduota gamykla 2008 metais, ten viskas pakeista, žodžiu, dabar iš krustaklės gauti. Nu, sako, tai galim čia galbūt išpirkti, galim ir kitą zoną, nu, galim lėzai kažkur tai pastatyti, ale Lidlą didžiulį, ne, bet tai kas tau staklės patieks. Ne, tai vat Suomija yra išlaikę visą tai, ir Suomija yra labai svarbus partneriai. Ir aišku, jie laivyną turi. Taip. Ir vieni ir kiti jie turi laivus, jie turi rimtus laivus, jie turi rimtas raketas. Tai jeigu mes visą ten turėdom tokį veiksmo eigos variantą, kad gali būti įsilaipinimas iš jūros, ten tos pačios 336 brigados jūrų pėstininkų iš Kaliningrado srities, tai dabar ta brigada gali nebeisilaipinti. Nu, gali jai labai liūdnai atrodyti tas laipinimasis. Tai kai susilaipins ir iš karto dugna visi susilaipins. Geopolitiškai ir istoriškai paklausiu, ar įmanomas tas siaubingas anachronizmas, tai yra rytprusiai priklausantis Rusijai, kad tai kažkada išnyks po 100, po 200, po 300 metų? Tai visko čia gali būti. Tai. Čiagi siaubingiausias dalykas, kurį mes turim pašonėje. Taip. Milijonas vatnikų. Visat galvojom, kad tie rusai yra kažkokie tai kitokie, ne. Kažkokie tai gal būt geresni. Kionik, ne. Kad kažkokie tai tas geresni, pats. Bet iš tikrųjų tas pats. Taip, taip. Tas pats. Ir dar kas liūdniausiai, man atrodo, kad su Baltarusiais tas pas nutiko. Čia tai, ką aš seniai deklaruoju ir man labai gaila, kad tokie šviesų žmonės kaip Rasa Juknevičiai ir Andrius Kubilis klaidžioja tamsoje to nesuprasdami. Čia nebūtina komentuoti, čia nepolitikuokit. Čia mano pozicija. Ne, nu, aš lygiai tą patį matau, kad ten yra nunuodyta irgi jau. Ten visur gavo, ten nėra Baltarusių. Aš norėčiau, kad ten būtų Baltarusiai. Man labai gaila, aš turiu keletą draugų, kurie yra tikri Baltarusiai. Ir man nuošia jų gaila žmogiškai. Nes aš įsivaizduoju, kaip jiems skauda. Bet ten nėra jokių Baltarusių. Ten yra ruskės aznakam kačostva. Pakalbėkime apie hipotinę situaciją. Lietuvos žmogus, tokio amžiaus, kad jis negalėtų dalyvauti jokiam pasipriešinime. Žmogus, kuris nusipelnęs tiek šitai valstybei, kad jis tų barbarų, kai mes žiūrint, yra fašistas ir reikia jį užmušti iš karto. Kitaip sakant, žmogus, kuriam tikrai reiktų bėgti ir jo šeima. Aš vakar tiesiog pasižiūrėjau keltas Ryga Stokholmas, ne tam, kad bėgčiau, o tiesiog pradėjau leisti savo daugiau keliauti, jis neveikia dabar, kažkodėl, nežinau kodėl, laikinai neveikia. Kur tokiam žmogui dingti? Ar statytis jau dabar miške ilgam paruošta gyventi vietą, tarkim metam ar pusantrų ar dviem, ar bėgti, ir jeigu bėgti, tai kur? Na, tai reikėtų tada pasižiūrėti, koks šitas gali būti scenarijus. Tai vieni mes liekame kovoti, nes kito kelio mums nėra, mes prisiekę tėviniai, tada kiti liktų padėtų. Na, įvairiais būdais remontuotų techniką, ten tiklus mums mėgstų maistą. Taip. Galbūt tiektų, ne, tada treti žmonės turėtų, manau, elgtis taip, kad tai, kas sako tavo būtent per radiją, tai yra judėti ten, kur yra sakoma, arba pagal savo turimą kažkokį tai planą, bet nereiškia, kad tas planas, aišku, tavo yra labai geras. Galbūt yra sodo namelis, taip. Galbūt yra kažkur tai sodyba, bet reikia suprasti, kad gali atsidurti banditų taikinyje, kažkur tai ir vietinių banditų taikinyje, tai šitą reikia labai įsivertinti. Bet jeigu jau pasitraukinėjai iš šalies, sakyčiau, reikėtų atsidurti toliau negu kad Lenkija. Nes gali būti toksai scenarius, kad ir mums, ir Lenkam gali būti labai panašus likimas, tai gali ir juos tuo pačiu užpulti, ne tik tai mus. Nu, ir tada kitas, aišku, yra segmentas,
Tai yra žmonės, kurie galvoja, kad vienaip ar kitaip viskas čia baigsis galbūt, arba nu, kažkur užlysiu, čia už žuolaidų, kažkur galbūt į sodą išvažiuosiu. Nu, ir po to čia bus viena ar kita valdžia, vis tiek eisiu dirbti, nu, gausiu ten kažkokį tai pasą galbūt. Tai tokių bus, aišku, ne vienas ir ne du. Dar, aišku, kitas segmentas yra penkta kolona. Tai apie ją irgi reikia nepamiršti, nes jinai yra baisi. Penkta kolona yra baisi, nes jeigu paskaityti, pavyzdžiui, Seirijų, Merkinės, Liepalingio, Druskininkų, nes tribų pavardės, tai ten nebus diduma pavardžių rusiškų. Ten diduma pavardžių bus lietuviškų. Tai lietuviai irgi linkia ir pusę pakeisti yra tokių žmonių. Aišku, yra. Dar žinome, kad ir ta visuomenė yra skilus. Ir jeigu kažkas tai nutiktų visuomenė be bejonės, pasimatytų realiai tas visuomenė ne tiek skilus, kiek matosi šudiniausia jos dalis dėl išbujojusių tinklų. Šiaip visuomenė, aš nesakyčiau, kad tai skilus. Tai aš atsiprašau už optimizmą. Tiesiog mes matom daug penktosios kolonos. Mes daug matom Švenčionienių ir Juraičių. Ir atrodo, kad jų daugiau negu jų realiai yra. Tai aš sorry, jie garsiai rėkia. Taip. Ir jie turi means of communication. Taip. Nemokamas. Daug paskirų turi. Tai aš čia optimistiškesnis būčiau. Ir aš gal informacinė erdvė dabar turbūt geriau nužiūrėjęs esi pastaruoju metu, bet vis tiek jų būtų ir manau, kad nemažas skaičius, kurie norėtų pakeisti pusę ir tik tai laukia, jų tikrai būtų. Jų tikrai būtų. Tai va tam žmogui paprastajam, tai reikia pasirinkti iš šitų segmentų, tų, kur ten kolaboruoti, tai tikrai mes nelinkime, norim, kad mums padėtų arba kovotų už tėvynę brangę, pagal tai, kiek kas pats gali turi save įvertinti, nes čia dabar galime mes vienaip šnekėti, pato nežinai, kaip čia tavo tas kūnas sureaguos, ar tu esi sutvertas karui, kaip ir tarakonai, kaip sako, būna dviejų tipų, bėgantis ir koviniai, tai neaišku, kuris tu čia tas tarakonas esi. Mes turim klausimų daugiau, negu aš galėjau tikėtis, tamsta populiarus. Pabandykim, kaip galima greičiau juos iššaudyti. Gerai, tai nereiškia, kad taip arba ne, bet atsakymas, bet kiek įmanoma. Augustinas, yra kalbos apie artėjančias didelio masto NATO pratybas, ar mūsų kariai ir jūsų savanoriai juose dalyvaus? Dėl karių savanorių nežinau, čia reikėtų kariuomenės klausti. Mes dabar būsime įtraukti į Perkūno bastioną Vilniuje ir Kaune. Kur vyks gegužės mėnesį. Tai kas yra Perkūno bastionas, pavadinimas? Perkūno bastionas, taip, tai yra komendatūros pratybos. Ok. Tai va, tiksliai žinome, kad ten dalyvausime. Dėl visų kitų, tai čia kariuomenės reikalas. Šarūnas, realu pamatyti jūs vyriausiųjų kariuomenės vadų. Ir šito vietoje aš pagalvoju, jūs turime vyriausiai ginkluotųjų pajėgų vadą. Ir tokiu būdu klausimus būtų, ar realu matyti prezidento pareigose. Bet vyriausias kariuomenės vadas vis dėlto yra tai, kas šiandien yra Rupšys pas mus. Aš esu dabar nusamdytas sutvarkyti Šaulių sąjungą. Ir užsiminėjau šito reikalų ir jokių planų neturiu ant akmens išsikalęs. Tai vat, tvarkau ir negalvoju daugiau negu kad kitas pirmadienis, nes turiu labai daug reikalų. Okay. Dalia, sveiki, ačiū už kūrimą turinį. O, ačiū Jums. Gerbiamo Lino, noriu paklausti, kokie Šaulių ekipuotės ginkluotės atnaujinimai / pirkimai numatyti 24-aisiais? Mes paskaičiavom, kad su ta duota dabar pinigų suma, kad mes galime nupirkti šalmą, ekipuotės diržą, neperšaunamą lemenę, arba ekipuotės diržą, arba neperšaunamą lemenę, neuždėti kolimatorių ant ginklo, tai iki 27 metų mes galime aprūpinti 2000 šaulių, o iki 30 metų 3000 šaulių. Tai vat yra pagrindiniai dalykai, kaip ir sakiau, tai yra šalmas, neperšaunama lemenė, ginklas. Bet aišku, daug kas turi patys nusipirkę, jeigu kažkokį tai nori jau geresnį, tai į tokius daugiau orientuojamės. Šiais metais esam užsakę granatsvedžius iš vedų. Vienkartinius. Vienkartinius atakė turi. Žiūrovas, taip vadinasi. Sveiki, iš šiandieninės perspektyvos, kaip manote, kad gali prasidėti kariniai veiksmai prieš NATO? Nu, čia dabar įvairių ten tų retorikų yra, arba ten, kaip ten šneka, sako, vieni čia 3 metai, kiti daugiau tų metų, kiti sako, kad jeigu Ukrainoje kažkaip tai baigsis, tai tada plus 4 metai, rusai atstatys tos pajėgumus. Na tai jeigu baigsis, tai turbūt šiais metais nesibaigs,
kitais metais irgi turbūt nesibaigs, aš taip spėjau, 26-ais. Aš galvoju, kad tokie pavojingiausias laikotarpis bus 28-30 metai. Mhm. Kažkur va šitie metai turėtų būti pavojingiausi metai. Tai čia mano asmeninė nuomonė, tai kiti galbūt kažkaip kitaip. Man labai sunku nuspėti daiktus arba dalykus, ypatingai, kaip Nilsas Boras sako, ateitį. Tai nežinau. Marius, dronai prioritetinė ar integrali ginkluotės dalis? Mes palėtėm tą temą, gana išsamiai. Jo, manau, kad integrali tai yra viena iš tų, kur reikia vystyti. Mhm. Laimenas, ar yra galvojama priimti ar siūlyti įstatymą lengvinantį šaulių amunicijos ir ginkluotės įsigijimus? Pavyzdžiui, valstybė galėtų gražinti PVM šaulių įsigijimus skirtus krašto gynybai. Nu, šitie dalykai daug kur buvo šnekami, bet aš manau, kad tas, kas jau gali įsigyti, tai jau yra įsigyję, kiti dar patruputėlį įsigyję, aš matau, koks yra tas pralaidumas, bet daug kas išlaiko ginklo šaulio tarnybai, bet neperka to ginklo, nu, tikisi, kad gaus, tai bent jau tie, kurie turės būti aktyvus, sakant, yra tokie aktyvų šauliai. Tai, nu, mes esam pasiryžę, kaip ir sakiau, aprūpinti. Tai po to ateis ir kulkosvaidžiai, tai tėvynė brangi irgi turi prisidėti prie aprūpinimų, ne tik tai čia visą naštą turi žmogui užkrauti. Mhm. Vilius, jūsų vertinimu, kokiems įsigymams labiausiai trūksta finansų šaulių sąjungoje? Nu, mes taip diversifikavome, tai aišku, jų niekada, kaip vadas, manau, nebūsiu patenkintas. Visad norisi daugiau tų pinigų, norisi ten galbūt ne 13,8 turėti biudžetą, galbūt 20 milijonų nori turėti biudžetą, tada daugiau galėtum nupirkti termovizorių, ne daugiau kulkosvaidžių, galbūt daugiau granasvaidžių, nes jeigu tu ruošiesi bent kažkokią užduotį vykdyti, tu turi turėti, manau, kokius 4 ginklus. Tai yra, komanda turi turėti bent kokius 4 ginklus, tai yra bent jau taiklių šaulį turi turėti bent vienkartinį granasvaidį, kulkosvaidį, nu, tada automatą ir kažkuris vienas turėtų būti dar, jeigu iš 5 turi apsimokęs inžinerinius pagrindus, kad ir savo darbį kažkokį užtaisą padaryti, iš salietrose dar kažko susprogdinti, nes nu, tų priemonių gali visiems čia neužtekti, turėsi improvizuoti, kaip dabar vat, ukrainiečiai daro, tai va tokių dalykų be bejonės reikia žymiai daugiau, negu kad mes jų turime ir galime įpirkti. Čia mano klausimas būtų, ar natūralu? Ar realu sakyti, kad šiais individualių infraraudonųjų termovizorinių priemonių išbujojimo laikais partizaninis karas toks, kokį mes jį žinome, šiais laikais nėra įmanomas? Ar visai nebūtinai? Aš galvoju, kad įmanomas. Vis tiek įmanomas. Matot, nepaisant to, kad tu tas priemonės turi, jeigu bent paskaityt kokius 200 knygų karas po karo, mhm. tai didžioji dalis yra visko išduota. Ir nereikia bijoti tą bunkerį. Nu, į bunkerius atvesdavo, parodydavo landą. Vat reikėjo, mano filmą pasižiūrėti smogikai, ja. Ten vat, yra tokių neblogai interviu. Aprašyta yra irgi filmuose. Daug labai buvo išdavyščių. Ir generolo Sudaplatovo knygoje irgi paskaičius, tai ten yra parašyta metodami agentūrnai rabotai. Kad tai reiškia, kad nu, jis suintegravo, užverbavo, įdėjo komandas kažkokias, tai, kurie apsimesdavo partizanais, tai taip visą mūsų ginkluotą pasipriešinimą naikino, tai apsisaugant nuo tokių dalykų, žinant, kad tokie dalykai gali įvykti, šiaip jis yra labai įmanomas, netgi ir okupuotoj teritorijoje. Aišku, partizaninis karas, tai tu su partizaniniu karu tikrai nieko nelaimėsi, mes dar atsimenu su docentu Strelcovu, dar kai jisai dirbo Šiaulių universitete, taigi taip šnekėdavom ir tokius tyrimus darydavom. Jeigu tu neturi galimybės išvesti savo partizanų į kitą šalį palisėti, gauti aprūpinimo, išvežti sužeistuosius, tai anksčiau ir vėliau vis tiek viskas baigsis. Nu, aišku, priklauso, kiek tų partizanų bus, bet anksčiau ir vėliau vis tiek viskas baigėsi. Nu, bet patirtis rodė, kad daugiau nei 10 metų, nu 9 metai tokie, sakykime, aktyvesni, bet ten paskutiniai partizanai, ten Žemaitija, Aukštaitija, kiti, tai gerų rezultatų pasiekė, bet čia yra tokie kova iki paskutinio kraujo lašo, nu, kurio tikrai nepasiduosim, tai tie visi bunkeriai, slaptavietės, reikėjo mokėtis renginėti. Gandrius, ar visi šauliai žino, kaip elgtis karo atveju? Ar kovinių šaulių pasirengimas atitinka Lietuvos kariuomenės karių parinktumą? Manau, kad kai kurie, kurie nuo 14 metų atėjo ir kiek man teko stebėti pratybose,
Tai yra labai pažengę, tikrai labai pažengę. Ir kas liečia taiklumą, ir kas liečia ginkluotę, ir kaip dažnai eina į pratybas. O kitų tai reikia pasitemti, aš nesu patenkintas. Kiti, nu, sako, ten neįdomiai, ten, žodžiu, ten kažkokios teorinės pratybos, mes ten neįsim. Taip selektyviai, žodžiu, renkasi. Tai mes norim truputį griežčiau visą tą dalyką žiūrėti. Patys daugiau tų pratybų organizuosim. Variau mokymo centrą turim, tai... Kartuoja žiūrovas klausimą, patiksinę savo, PS Šaulių Šaulių elektroniniai parduotuvėje galima nusipirkti Šaulių sąjungos ekipuotės ir taip toliau, tame tarpe ir vadų ansiuvus ar ženklus. Tai teoriškai taip gaunasi, kad galiu viską susipirkęs apsimesti, kad ir kuopos vadu, nes perkant niekas netikrina, ar aš galiu, ar turiu teisę nusipirkti konkrečius ženklus ir kitką. Čia toks hipotetinis dalykas, tai aš manau, kad jeigu čia jau kas liečia tos diversinius aktus, čia turbūt apie šitą šnekamą, kad čia gali kažkas tai persirengti, Šaulių sąjungos uniformą, užsikabinti skiriamuosius ženklus, tai be abejonės tokia teorinė galimybė išlieka, bet jeigu mes nepardavinėsim tokių dalykų, nu ir įvesime kažkokį tai patikrą, tai mes neturime tam žmogiškųjų resursų. Paprasčiausiai, bet ašgi žmogus gali nusipirkti ten, kur yra gaminami visi tie ansiuvai. Taigi yra kolekcininkai, kurie viską susiperka. Ir nuėkite sekmadienį prie Akropolio į Sendaikčių turgų ir nusipirksite viską, ką tik tai galite. Ką norite nusipirksite? Aš galiu nusipirkti Šuigų žvaigždę. Visus rusiškus ir ir sovietinius apdovanojimus ir visą krūtinę įsisegioti netgi dar ir į atlapą čia užtektų rikelnės, kaip Šiaurės Korėjai, kad atrodyti pilnai. Šitas karas išvaipė šefrono savoką dabar, bet ir abiejose pusėse jiems bet kuris ansiuvas ženklas yra šefronas, to šefronas yra griežtai tik tai va, arba va. Gerai, klausė Laurynas, ar neperritiname dronų vaidmens šiolaikinė, jo, mes kalbėjome tai, Laurynai, tikrai. Ir mes, sveiki, pirmas klausimas, kokiu tikslu formuojame iš Šaulių sąjungos padaliniai užsienio valstybėse? Jeigu kažkas tai nutiktų, mes manome, kad turėtų Šauliai Šauliam padėti bent jau šeimos nariai, kad būtų evakuoti, nes jeigu tu esi Šaulys, ir jeigu neduok dėja būtų dalis teritorijos okupuota ir būtų patikrinimas ir aptiktų, kad tu buvai Šaulio žmona, vyras, taip. Ar ten vaikas, tau yra miestelis Šakiai. Tai turi šeimą evakuoti. Jeigu nori kovoti, realiai turi šeimą evakuoti. Tai tie padaliniai yra tam skirti. Mes norime, kad kuo daugiau jungtų prie šauliškos veiklos. Kibernetiniai, medicininiai padaliniai, galbūt ir renginius lietuvybę palaikyti. Tai yra įvairių funkcijų, nes kibernetinis padalinysis nebūtinai turi būti Vilniuje. Tai jeigu mes Lietuvoje tokį padalinį turime, tai jis gali būti susijungęs su ko nori, Luksemburgu, jungtinėmis valstijomis. Tai va toks pagrindinis tikslas yra. Antras klausimas. Atsargos seržantas ir šaulys. Atsitikus konfliktui, kai jis bus priskirtas kariuomenės padaliniui, ar liks Šaulių sąjungoje? Jeigu esi atsargos seržantas, tai greičiausia, kad eisi kažkur, tai jeigu esi aktyvios aktyviam rezervė, tai važiuosi ten, kur tarnavai. Tar vadovauti tiems kariams, kurie yra eiliniai, nes reikės ir vadų. Ir tie visi, kurie yra išėję atsargos karininkai, irgi lygiai taip pat. Tai nereikia tikėti, kad tu ten, žodžiu, kažkur tai Šaulių sąjungoje dalykas. Tu ten, tai taip, tai jeigu tu esi atsargos, tai esi rezervistas, tai esi kažkur tai jau numatytas, tai tu ten turėsi ir važiuoti. Todėl mes komendantinius šaulius irgi tokį turim reikalavimą, kad nebūtų būtent aktyvios tarnybos karys ir nebūtų civilinio mobilizacinio rezervo įtrauktas į tą rezervą, žodžiu, narys, nes po to tu turėsi vykdyti kažkur tai gyvybiškai svarbias funkcijas. O čia yra viso labo visuomeninė veikla padėti tiem, kurie tai visą tai vykdo. Ir mes turi dar vieną klausimą, čia bus paskutinis iš patronų, mes turim perėti prie kontributų dar. Dinamika ar metalika klausės? Dinamika, čia turi, kur čia, dabar reklama yra, mačiau, turbūt, jau vėl dinamika atsigavo. Tai aš rinkčiuos, jeigu reikėtų eiti į koncertą dinamikos ar metalikos, aišku, eičiau metalikos. Nes ten nepvoktų. O dinamikos būna apvogė? Dinamikos vokalistai yra vagilka.
Ai, nu nežinojau čia. Tiesa, jinai buvo vaginka, dabar turbūt pasitaisė. Greičiausiai tiek metą praėjus. Klausia kontribas Kasparas, davėt gal ar sustosim ties Minsku ir eisim iki Smolensko? čia tas geras. Toks, užskaitau. Nu jo, vis tiek esam numatę, kas bus Gardino karo komendanto, tai manau, kad nesustosim. Aš tik nemanau, kad mums reikalingas Minskas ir dar labiau nemanau, kad reikalingas Smolenskas. Na jo. Trumpam gal. Ką mums vatnikų trūksta? Va. Mums trūksta vatnikų. Vytautas, jūsų nuomonė, kodėl turėtumėte rinkti Šaulius, o ne Kasp arba Trikščiai? Nu taip istoriškai nutiko, čia aišku... Tokia dviprasmybė, kad dabar yra dvi organizacijos savanoriškos. Tik tai vienoje organizacijoje tu ateini Kaspė, gauni ginklą, šalmą neperšaunamą lemenę ir galimybę dar į pinigus, tai yra už pašaukimą gauni už dieną, už kelionių pinigus, mais pinigus. Šaulių sąjungoje visą tai reikėjo iki šioliai susipirkti. Visus tas paminėtus dalykus. Todėl Šaulius eina tik bajorai. Dar sumoki nario mokestį dar plius. Ir tada tavo valstybė sudaro sąlygą ginti ir žūti už tėvynę. Bajorija. Bajorija, taip. Tai tas 10%, kuris anksčiau sudarė Lietuvos kariuomenę. Arba tai yra kariuomenė, tai yra bajorų kariuomenė. Karolis, ar pritartumėt tokiam visuotinio šaukimo modeliui, kad asmuo gali rinktis tarp krašto apsaugos tarnybos, ar KASP, ar Šaulių sąjungos? Aš galvoju, kad mes čia šnekėjome daugybę nei 30 metų ilgiau, nėra alternatyvios tarnybos. Pas mus dabar yra arba įnyva į net šitą nulatinės privalomosios tarnybos variantas yra tik tai vienas, o turėtų būti daugiau. Nu, aišku, kaspas irgi yra 3-4 metai, kur užskaitoma, bet turėtų būti daugiau alternatyvų. Jeigu mes šnekame vis apie visuotinį šaukimą, tai turėtų būti alternatyva ir tiem, kurie nepraeis ir medicininės komisijos, turi kažkokių tai kitokių įsitikinimų, negali ginklo laikyti. Nu, tai tada labai puikiai basoną galbūt gali palaikyti ligoninėje senelių namuose. Čia rimti dalykai, čia viskas. Čia yra labai, ir čia labai yra prasmingi rimti dalykai, nes dabar gaunasi alė tokia kaip ir neteisybė. Ne? Vieniem kažką tai reikia daryti, ne? Vieni eina tarnauti, o kiti kažkaip tai išvengia. Tai Šaulių sąjunga galėtų irgi būti kaip alternatyva, pavyzdžiui. Prabūti Šaulių sąjungai aktyviai lankyti 5 metus. Nu, o ką, visai neblogai. Pulkininkas leitenantas Linas Sidzelis, Šaulių sąjungos vadas. Ačiū labai už apsilankymą pas mus kanale. Ačiū, kad kvietė. Aš manau, mes dar matysimės ne kartą ir ne du ateityje. Visi klausimai nebuvo išaudyti, labai atsiprašom, paliekam sekančiam kartu. Ačiū, kad remiate, iki. Laidą remia Meistro namai.